tai va. Ačiū, Linai. Žiūrėsim, kaip šitas veikia trasoje. Klausyk, čia dar su pakaba kažkokia. Kažkas čia geltona, kažkas raudona. Špilkas, ruoštas sportui. Lengvai čia padangas pasikeist. Antro liuko nenuvaris. Gera mašina, man tokias patinka. Ledas. Rankinis, šifteris. Riukas, sėdynė. Duslė. Čia vaškelis gal buvo. Kokių dalių dar čia turim. Ledas. Thank you.
aşağı. Thank you.
tokiu kampu važiuoji. Oi tu, oi tu. Fast enough. Yeah, I know exactly what you mean. Like brake traction in second, get up. Yeah. Yeah.
И ты набитый. Как бы. Išmetimas. Nukrito? Nukrito? Beveik. Dar vieną entry, šausi gal. Ne? Tau, tai... Jeigu entry šauni, na, paleidžiu be eilės. Bet entry tokį. Tai aš tokį šaudau dabar. Tai davai, va, važiuok, leidžiu, dabar va. Nukris jisai? Laikysis gal. Gerai. Tai čia ran, aš tavęs nepagaunu. Gerai, tai taip po šito stot pasikeis. Jo, po šito pavažiuoti. Tvarkoj, dėkui, dar 5. Berlinui, li. Telpa da veikia. Kondiškė pasirodo veikia. Amazing mašina. Amazing. Kur numeris dingo? Visą dieną lesim gračią, kas supiso, tai linas. Kas yra? Ai, gan? Yra. Toj dėžiai. In the box. Yeah. Enter? Enter, arm. Arm is good? Arm is okay. Šakai gerai. Tai... Really? Yeah, one bend. Not the way I wanted to do that. It's okay. It's okay. We've all seen worse. Oh, good bastard. What? Mm-hmm.
apsistatymas žiūri geras buvo gavas. Nu, bent jau atrodė didelis kampas visai. Kampas buvo geras, jo, tik tai trajektorija labai nusipjovė, nesamoningai. Thank you.
taip jau ir stovė. Ta prasme. Into a higher angle than I expected. It has a lot more grip than it had with the old tires. Oh, really? Yeah. Didn't you drive it with the new ones? No. We can switch them. Let me do one more lap and we can switch up. Okay. Yeah? Is it better? It seems fast. Yeah, if you say so, yeah. Yeah, no, we put the tires on and they were like, fuck, there's no fuel. Thank you.
visi ten. Nieko nebebuvo, tai ne. Sulaužiai kažką? Nežinau, jo, a, jo, sulaužiau, ble, tipo, bet važiuosiu pokudu. Gerai. Žodžiu, kaip yra reduktorius pakabintas ir nuo lanžerono reduktorius atlyšo. Biškit ar nustovi dabar. Yeah.
einam, ištrauksim į lauką. Viskas ok? Jo. Eik, na, sveni. Kurio padangą nusėdo. Dabar jau mačiau viską. Aš jau mačiau viską, Lina. Gerai, večinam jo. Tu ten? Į priekį, tu į kėtą. Pavažiuokit. Kaliuką, blėt. Koks gal tą kaliuką? Gerai, mums reikia įvesti tą pusę. Ne, čia į kalną. Ten nuo kalno. Jo, bet tepalas tegul bėga ten. Gerai. Atsisukam ratus. Ne, atsisukti. Ai, jeigu iš lato nesisuka. Nu tai yra kaip yra. Už, bet man šiandien sustodo nemoti. Visi sveiki. Bečiam atgal. Matas kislalį dirbę. Dai. Bet fotkę pamiršom padaryt. Bečiam atgal. Dėskiu, greitai, serbent. Kortai iš viso, blek. Visi sveiki? Visi sveiki. Serbentas, putekis. Matėsi blogiau. Šluota. Taip, pasitikim.